Čia gal plovą kapoja, ne? Jo. Žiūrėk. Bet čia va. Tai kaip ten su tavo įdienimus yra? Kokio? Tai vaidienas ar nesivaidienas šiandien? Aš nežinau. Bet tai kas ten buvo? Pažiūrėsim. Ką tai gerti, kad tu maišiu? Dabar laimė, jeigu paklausi tvirtins, kad čia nieko, čia nieko. Gerimtu. Bet reikia, tikrai. Čia realiai net ne žuvies kvapas, o seno žvėjo kvapas. Normaliai kvepia. Nu, koks skonis. Gal nėra toks baisus šitas? Nu, tokias, nu, pastovėjusi žuvies. Rimtai? Jau getska net galvą atlošęs. Nežinau, man tai skaniai atrodo. Nu, jis ką ten? Koks lašinys atrodo. Nu, jas turi... Analizuotis turi. Morkas, o pat to mėsą viršaus, o pat to vandens. Dėsim prieskonį druskos, biškį pavirsim, tada ryžių sudėsim. Ar namuose, ne? Į ryžius. Padaro. Ir tada vandens užpilsim. Virs. Bet tu šuniuką atsargiai. Labas šuniuk. Ne, tam plovai turi būti kas kumėlis. Ne, plovas tai čia snako kaip batai be padų. Kaip kas? Kaip batai be padų. Išgirdau kitką. Aš nežinau, ar čia dar mes laikom gal nuėmam, aš nežinau. Gerai, gali. Gerai, gali. Ir kaip to česnaką jūrių, tiesiog įspaudė? Į burną esu. Ne, čia žinau. Ai, tas pilnas. Ei, tu savo, brada. Tai jūra, jūs laik tokie nutinko. Žvaigždė jūra dabar. Nepaleisi, nepaleisi. Va. Gerai. Paklausyk. You're famous now in Lithuania. Oh, thanks. Tell to Klaipėda University that I want to continue my second studies. Tu dažnai aš tipo galvoju. Nu gerai, tu man tipo įsakinėjai, tell, tipo, žinai, nu, tipo, ne, žinai, nu, tipo, vos ne, and reply the results, tipo, sako, pasakyk Klaipėdos universitetui ir, tipo, ir pranešk atsakymą, ir sako, jo, pranešk kaip, jo, tipo, įsakinėjai, gal, blemu, nu,
jeigu aš sakysiu, tipo, atsiknys, jums neįdomu. Ir galvoju, reikia, tipo, durnelių pabūti. Ir, tipo, yes, sir, sakau jam, tipo, žinai. I will do that for you, my master, tipo. Ir tas nieko. Tipo, thanks a lot. Did you ask, sir? Sir, please reply. Ir tada nusiunčiam nuotrauką. Reikia parodyti, reikia pasakyti istoriją. Čia tipo nusinčiau nuotrauką, čia tipo sakau, Klaipėdos universitete, tipo sakau, čia gimtarė mane darbės fotkai. Tipo žiūrėk, aš pritrauksiu čia pirmiausia, tipo apie jį atsidariau straipsnį. Klaipėdos universitete atsidariau puslapį. Jis apie jį straipsnį stelbė, bet ten jisai matosi. Ten jisai matosi ekranės. Ir tipo, parašau, tipo, jie svarsto savo, nu tipo, čia aš sirgau kelias dienas sniegę. Tiesiog, fotkinau, tipo, tipo, ir tiesiog buvo užtrygęs kelias dienas sniegę. Paro. Tipo, pasiteisint, kodėl, tipo, žinai, netrašau jam. Ai, žinai, nebūtų tik laikų sniegę. Sakau, sniegę užtrygau. When my is out. Sakau, tipo, gerai, tipo, buvau, gali tęs studijas ir pirk bilietus, tipo, dabar, greičiau. Pasakai, kad jis pirk bilietus. Sakau, užstrigau sniegę. Pirk bilietus. Sakau, gali tęs studijas, pirk bilietus. Nu, tai Juliau, jūs tačiau žmonės gauna. Nu, tai blemba, Lietuvą bando išdurnėti kažkoks indas. Tai kaip, gabaigės? 7 milijonų nori paduoti Lietuvai teismą, kad jam nepatiko studijos. Tai blemba. Dėlis tau parašė. Aš žinau, šizikas kažkoks. Juliau, tau parašė, nes kitus sindus turėjai draugus. Ai, gali būt. Tik dėl to. Mes turim indus draugus, žinai, jis turbūt pamatė. Jo. Nu, kažkaip. Dūsinčiau Klaipės universo ten e-mailus, tipo, žinai, sakau, parašyk jiem, jie, tipo, turbūt priėmė tavo atsakys to, žinai, tipo, gali jau, tipo, tada prasidėjo, žinai. Rašo, aš parašiau e-mailą, parašyk, kad aš galiu eiti Lietuvos ambasadą dėlį, tipo, kad aš jau galiu eiti, man dėl vizos reikia. Ir tada kažkai nesąmonė nuvėmė. Paskaitysiu angliškai. Your country, son of a bitch, police beated me. I want to kill the stupid police in your country, tipo. Go. Oh my god. Go. Ką, tipo, žinai, sakau, where? Tipo, in India, aš nesupratau, kada jį ten sumušė, kaip. Sako, Lietuvoje sumušė mane, kai buvau Lietuvoje, tipo, policija mane sumušė. Iš niekur šovė tokį, tipo, žinai, tipo, ne apie tai kalba, jai. Tipo, when I am studying in Klaipėdos universitete, police beated me, tipo. Ir tada aš guvau, okei. Ką čia gali padaryti? Okei, galvojau. We need to find a lawyer for you. Tipo, surasim tą advokantą, žinai. Pramogau jį vakarai. Jis kurį man jau nebėra. Ir tada, tipo, send lawyers contact. Žau, surasiu tu, aš tau jį ir atsiūsiu vakarę. Okei, thanks. Ir sako, atsiūsk tipo advokato WhatsApp, tipo telefoną, iš kur aš gausiu tą WhatsApp, ir e-mailą, tipo, now! Now! Advokato kokio. Ne, tai tu palauk, čia atskirą istoriją, čia pirmiausia, čia dar čia eisim į kitą, eisim. Gal čia dar tik medžio. Ne, iš čia dar palauk. Brother, aš tada... Ne, aš nieko nežinau, kur kokio. Send please, brother, reply, žinai. Ir aš tada... Čia biškai gėdingai, žinai. Ir tipo, ir aš tada netrašinėjus man, send please, brother, reply, tipo. Ir aš tada, mes su Gintarė buvom, tipo, mano įmonės balė, žinai. Jis man rašinėja, aš susinerinu, aš biškai geriau, žinai, biškai buvo girtas. Jis man rašinėja, reply, žinai, aš tada kažkokia nesąmonė, šuo į galą girtas. Sen spaisis kurva, tipo. Tipo, kad kas atsišvėsi, žinai. Tipo, kad atsiūstų man prieskur už tai, kad jau palės. Nežinau. What? I can't understand. Which address I have to send? Ne, vada, po to. Adres! Šizikas, adres!
Man reikia pamatyti tą tekstą. Negali žmogus senspai. Jo, žiūrėk, what I can't understand is this. Send surplus. Arba pavažiavo. Reply, brother, why no? Ai, dar čia bus. Aš pamiršau viską. Ir tada jis tipo rašinėja, atrašyk, tipo kaip ten, žinai, su to advokatu ten. Ir tada aš galvoju, nu ten kelias dienas, ten aš jau galvau, ką jam ir sipo gerai. Čia jau kūtas. Hai, paskaitysiu angliškai, gerai? Sakau, hi brother, I am very sorry for you waiting so long. Police was in my house, they were asking about you. They asked me if you are terrorist. They treated me, типа, грасино ван. I didn't tell them anything about you. I'm using safe connection now, типа, ты мяс дабар галим кальбеж. I am using safe connection now, so they can't spy me. Ir tada, žinai, kieną nusinčiau aš, kaip advokatą, kurio, tipo, egzistuojančio. Bandykit atsispėti, kurio advokatą nusinčiau. Tas, kur, blėt, neturi išsilavinimo, bet, tipo, visur laimi bylas. Kurio, nu, pamanykit atsispėti, kurio advokatą. Kur lentelė sudaužė. Stanislavo, to. Jo, jo. Žiauris, ne, Lietuvą padarės dafiga kartų į teismą. Kur sudaužė. Kad, tipo, žydam išieškos. Tokio, apsišaukėlė ten, kažkokio. Ir jo kontaktus nusinčiau, ir tipo, ir jisai susisiekė su juo, pasirodo, jisai yra iš Lietuvos pabėgęs, nes ten byla, žinai, dėl kažko ten, žinai, byla, tipo, jisai Austrijoje gyveno dabar, tas advokatas, tipo, jisai, sako, jisai prašo 2000 eurų manęs, tipo, už tą, tipo, už pradinį, tipo, sako, mano tėvai nenori mokėti, ten kažką padėk man, nu, toliau, dabar nebežinau, toliau, šiuo, reikėsiu. Ką jis man gali padaryti, jis policijai grasina, parodžiu žinutę, jis policijai grasina, nu, mūsų policijai Lietuvoje, tai aš nieko jis nepadarysiu. Nu, na, jau tu ten gėklos sėdi, kaip sakant. Tas toksai, jau kas kamikiliu. Nosim so pokoje, paėsim
Gerskai nenusinešk dėl vandens. Jūrių užteks to feisbuką. Send spices. Per girias. Per žalia. Šiandieną čia. Rytoj jau ten. Per girias žalia, žalias gyra. Tik neverki, jauna mergužėlė, aš iš miško greitai sugrįšiu. Tik neverki, jauna mergužėlė, aš iš miško greitai sugrįšiu.